Sveiki visi ir labai ačiū už tai, kad mus remiat. Šiandien mūsų svečiuose yra krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas. Sveiki, ministrė. Sveiki. Kaip sekasi karo kurstytojų šiais laikais? Galiu pasakyti, kad karo kurstytojų iš tikrųjų vadina. Taip. Jo, aš jis prašau, iš pradžių turiu užduoti keletą durnų klausimų, kad pašnekos atsipalaiduok ir taip toliau. Gaunu tokių žinučių. Paskutinė buvo prieš mėnesį. Prieš skrendant į Ramšteino karinę bazę, į gynybos ministrų susitikimą, gavau labai gražią anglų kalbą parašytą žinutę. Karo kurstytojų, tu nedaskrisi. Iš kur atėjo? Nes aš rašiau kitaip. Nieks nežino. O rimtai kalbant, pats minėjot, kad prie kamo kažkada sukiojasi rusakalbė šeimyną ir tai buvo po darbo valandų ir jiems kažkaip buvo pasakyta, kad čia kamas ir pats ėjot pro šalį ir taip kukliai pasakėt, kad čia aš ministras. Ne? Jo, buvo. Jie buvo iš kur, iš Baltarusijos ar iš Ukrainos? Matyt, kad buvo iš Baltarusijos, bet tai buvo dar 21 metai, kažkur pradžia galbūt. Prieš invaziją, okay. Jo, dar gerokai prieš. Dabar prieš pradedant mums laidą, aš pati pasiėmenu kamo, aš turėjau, kas patikėtų, žodinę prepalką su būsimoje prezidentu Ignu Vėgėlę. Ir kontekstas nesvarbu, bet aš jums papriekaištau, kad ir tai yra tiesa, Vėgėlė yra pasakęs populistiškai drėbęs, kad vilkai nešaudantis, vilkai šaudo, tik ne taip šaudo, kaip tikėtasi. Ir ten toliau vystėsi tas mūsų ginčas, aš tiesiog negalėjau jam atrašyti, dėl to aš dabar šitą video įdėsiu, pasinaudodamas progą, nes ministras čia. Kiek man yra žinoma, vilkų problema buvo ta, kad bokštelio softas, programa nebuvo tiek 100% veikianti, kad vilkai šaudytų taip, kaip iš jų buvo tikimas, bet jie šaudė. Šaudė, visada šaudė, taip. Be abejonės, bet ta problema jau išspręsta pernai. Mhm. Mes ją sprendėm, būtent galutinis tas etapas buvo patikrinimas pernai rugpjūčio mėnesį. Taip, kad tai yra sena informacija, vilkai visada šaudė, o dabar jau tiesiog tie techniniai nesklandumai, kurie buvo pradžioj nesužiūrėti, galbūt ir gamintojo nesužiūrėti, nes tai buvo pirmą kartą gaminamas ginklas. Būtent Lietuvos užsakymu. Taip, būtent mūsų užsakymu reikėjo sukonfigūruoti ir suderinti izraeliečių bokštelį, amerikiečių patranką, bazė vokiečių ir visą tai sudėti į krūvą, kad gerai veiktų. Bet būkim biedni, bet teisingai. Tuomet, kai Vėgėlė tai sakė, tai dar nebuvo išspręsta. Bet jis toliau to tam susirašinėjimai implikuoja, kad jie, reiškia, šaudė ir netaikliai. Bet paprastai, kalbant teisinę, techninę kalbą, jie šaudė taikliai, tik ne tiek šaudė, kiek iš jų reikėjo paplipos požiūrį. Taip? Šaudė taip. Šaudė kuo puikiausiai. Tiesą sakant, man teko pamėginti taip įstovinti taikinį, labai lengva pataikyti. Bet iš tikrųjų, jie kuo puikiausiai šaudė ir aš manau, kad tai jau pasenusios žinios. Nu, gerai. Mums svarbiausia užbaigti šį kontraktą, eiti toliau, nes labai, sakyčiau, pagal techninės savybės, toks ginklas, kaip vilkai, būtų vadinamas tankų naikintojų, nes turi prieš tankinės raketas, kurios labai geros. Mes girdėjom apie tai. Jo. Gerai, mes apriepsim daug ką šitam pokalbį. Aišku, pradėsim nuo Ukrainos dalykų, bet pirmiausia, nuo visko, kas susijęs su atvira invazija į Ukrainą, bet pirmiausia, kaip rašytojo paklausiu, ar tikėtis iš paties knygos artimų laikų, kaip aš buvau karo kurstytojos ministerijoje? Jo, pavadinsiu ją krizė. Krizė. Ne, nesiruošiu kol kas nieko rašyti. Užrašus visada vedu, bet jie yra darbiniai. O darbiniuose užrašuose daug nereikalingos informacijos, kur neslaptos irgi negali naudoti. Slapta visa turi būti galvoje, bet kokiu atveju aš manau, kad kažkada tai apie šiuos laikus tikrai bus kam parašyti. Aš tradiciškai klausiu paties, kaip ir visų, kaip buvo paties sutikta vasario 24 diena prieš, kiek čia dabar, 14-15 mėnesių? Na, man tai buvo toks šiek tiek nelengvas laikotarpis. Kelios dienos prieš tai aš išėjau iš COVID-o. COVID-inės izoliacijos. Sirgau, patekau į ligoninę. Sunkiai taip, ne? Nu, pakankamai. Ir
Praėjus, tik tai išėjo iš izoliacijos, praėjo 3 dienos, žinojom, kad jau viskas yra paruošta invazijai, tokios žinios buvo, sąjungininkai jau apie tai visiškai viešai atvirai kalbėjo. Ir ukrainiečiai tam ruošiasi, neparodydami akivaizdžiai, bet vis dėlto jie ruošiasi jau kelias dienas iki invazijos. Ir tiesiog vakare ministerijoje jau visiems darbuotojams, tiem, kuriem reikia, pasakėm, kad naktį neišjunkit telefonų, nemėginkit garsų išjungti, nes vis tiek jūs sušauksim. Bet kokiu atveju toks yra krizinis centras, kur susirenka visi priiminėti sprendimus. Nes sprendimai, kuriuos turėjom priimti, aišku, kad reakcija į karą. Ką mes galim padaryti Ukrainai, kaip jai galim padėti? Ar galima sakyti, kad puikiai žinojot dieną ir valandą, kada tai vyks? Nu, valandos gal ne, bet dieną taip. Ir ukrainiečiai tą sužinojo. Ir ukrainiečiai tą žinojo. Aha. Ir ukrainiečiai žinojo, tiesą sakant, ir viešai buvo pakankamai daug, ten porą datų sukosi, bet jos iš esmės buvo teisingos. Visos datos buvo teisingos. Žino, dabar viešumoje sukasi tiek daug informacijos, kad dažniausiai tiesiog tai reikia pasirinkti, kurią laikai teisinga. Ir mes tada pasirinkom, ir aš manau, kad visi iš anksto ruošėsi tai invazijai. Tiesą sakant, kai bendravau tada su ministru, kuris buvo vos keli mėnesiai paskirtas. Ir mes, ministru ukrainiečių. Tam. Jo, ukrainiečių ministru. Ir mes tada sugalvojom, kad vis dėlto sugalvojom anksti. Tai buvo prieš kalėdas, gruodis, Vašingtone. Sugalvojom, kad reikia vis dėlto paremti juos stingeriais. Tai buvo iš esmės, ko gero, pirma mažytė valstybė, kuri sugalvojo siųsti stingerius. Dar ir amerikiečiai nebuvo nusiuntę, nei britai, iš vis niekas nebuvo nusiuntę. Latvijai šiais metais išsiuntė stingerius. Sugalvojom, pasitarėm, gavom labai greitai leidimus ir prieš invaziją ne tik nugabenom, bet ir apmokėm ukrainiečius. Tai tie apmokyti ukrainiečiai mums paskui, kaip sakoma, davė ir grįžtamąją informaciją, pasakė, kiek, ko, kaip padarė tai su tais tingeriais. Spėjau ant dešinės rankos dilbio turit tatuiruotės su numuštais lėktuvais mūsų stingeriai. Nu, kaip čia pasakius, visi nelip... Gerai, o rimtai, yra informacija, kiek mūsų stingeriais yra numušta, daug maž. Kiek aš pamenu, tai buvo 3 sraigtasparniai, du lėktuvai ir pora bepiločių, bepiločius irgi numušinėjo su jais. Taip kad nemažai, nemažai. Tie paleidėjai po šiai dienai veikia. Niekur jie nėra dingę. Tik žinom, kad dėja vienas ekipažas, kuris dirbo su radaru, jo neteko, bet mes kitą radarą turėjom atsargoje, tai atidavėm po šiai dienai mūsų ginkluotė ta perduota prieš vat, jau daugiau kaip metai. Padeda jiems. Pirmasis tokio pobūdžio, tokio rango politikas atsidūręs Ukrainoje iš karto po invazijos, praktiškai pirmom valandom, pirmom parom. Ne? Kažką painioja? Ne, nu ne pirmom parom, aišku, mes praėjus nuo invazijos pradžios kažkur savaitę mes pasiklausėm, aš, nu, darbuotojai pasiklausė, ar galima būtų apsilankyti Kijeve, kuris buvo tuo metu supamas, taip palaipsniui. Taip. Žinoma, ukrainiečiam tai buvo labai sudėtinga situacija ir jie pasakė šiek tiek vėliau, palaukit, dėl to aš į Kijevą atvykau po 4 savaičių. A, po 4 savaičių, okay. Po 4 savaičių jau Kijevas buvo, nu, neapsuptas, bet buvo vienas kelias. Vienas kelias, geležinkelis, patekti į Kijevą iš vakarinės pusės, nes visa kita buvo užblokuota, kaip žinia. Yeah. Ir Bučia dar nebuvo išvaduota, visi tie aplinkiniai, ir per, ta prasme, nieko nebuvo dar išvaduota. Ir tuo metu, tiesiog kadangi buvau pirmas, tai man pasisekė pamatyti visą jų pasirengimą ir gynybinę sistemą. Kaip jie ruošėsi kontrpuolimui, ką projektavo, rodė savo bunkerius, rodė viską, štabus. Bunkeriai Bankovskoje gatvėje? Bankovoje? Rodė, nesakysiu kur, bet tiesiog rodė štabus. Štabus, iš tikrųjų, taip, jie bunkeris įsikūrė, raketom tai nelabai pasieksi. Ir išties matėsi, kaip ukrainiečiai
Taip, jau buvo praėję 4 savaitės. Jau ta įtampa buvo, nes vis tiek Kijevas apsuptas, rodo, mes sustojom Dniepro pakrantėj, ties vienu paminklu važiuodami su ministru, rodo priemiestį, dūmai rūksta, ten kaip tik rusai apšaudė iš artilerijos, nes buvo prie pat ir padegė ten gyvenamosius namus. Ta prasme, viskas matėsi, tas veiksmas, raketų smūgiai, ką tik įvykė, visą tai matėm, nes miestas buvo tuščias. Tai netgi ne dabar, nepaisant visų raketinių smūgių, kaip pilnas miestas, daug gyventojų sugrįžė, tuo metu miestas buvo pustuštis. Gatvėse praktiškai vien tik tai kariškiai, blokpostai, smėlio maišai, apkasai ir visa kita. Vaizdas buvo nu, kitoks. Mes tik tai pamenu, taip jau bravūriškai ministras sako, o važiuojam, sako, į frontą. Labai neatsakingi. Reklės. Nu, bet tokia aplinka. Sako, važiuojam. Okay. Tai va čia, sako, į rytinę pusę nuo Kijevo, ten sako. Nu, matėm, kaip jo ta, aplinka kariška susižvalgė ir vienas generolas prieina, sako, ne. Sako, ten dabar rusai ruošiasi polimui. Sako, gal ne. Ir be to sako, kad ten veikti, sako, apdovanosim karius nusipelniusius, vardinių ginklų, moraliai sako, kaltio. Palaikymas ir visa kita. Turim vardinių ginklų, sako, vieną. Oi, ne, sako, su vienu aš nevažiuosiu. Ir tuo metu, aišku, nenuvažiavom, bet mačiau iš Twitterio, kad ministras kitą dieną iš tikrųjų nuvažiavo į frontą. Čia mes kalbam apie Reznikovą, ne? Apie Reznikovą, ja. Kiek yra ir kiek galit kalbėti apie tai, aišku, būdamas politiku? Kiek yra tiesos lūpose tų, kurie labai karčiai kaltina Zelenskį ir jo aplinką, ne pastačius tinkamų gynybinių įtvirtinimų, kitaip sakant, zradą? Na, žinot, nu, ką reiškia gynybiniai įtvirtinimai, Rusija bet kokiu atveju turėjo persvarą. Taip. Ta persvara tiesiog jinai buvo ir čia statyk nestatęs gynybinius įtvirtinimus, jie visie būtų įsiveržę į Ukrainą. Kitas dalykas, kiekvienas politikas visada vertina įvairias galimybės. Na, jeigu Ukraina akivaizdžiai vat, pradėtų mobilizaciją nu, mėno iki invazijos, taip, daugiau mobilizuotų be abejonės, ten pasirengimas, galbūt kažkiek tai būtų kita situacija, tačiau ekonomika, nuostolė, visi skaičiuoja vis dėlto dar pagal taikos meto masus. Jau kaip karas prasideda, nustoji taip matuoti ir skaičiuoti. Bet kol neprasidėjo karas, regi dar įvairius scenarijus. O gal šitas pablogės, gal kas bus blogiau nuo tokio sprendimo. Dėl to atidėlioji, kol ateina jau ta neišvengiamybė. Ir kelios dienos iki prasidedant invazijai, tikrai ukrainiečiai labai stipriai ruošėsi, tačiau nu, jie neturėjo vis dėlto persvaros prieš. Tai čia vis dėlto yra daugiau naivus, vadinkim, tikėjimasis, kad nu gal neįvyksta, labiau, kad ten visokiai Larionovai ir Soloninai sakė, kad to nevykti negali vien dėl to, kad Rusija neturi pakankamai pajėgų, negu kad zrada. Bet pietuos yra kalbama apie zradą ir patys ukrainiečiai kalba apie zradą. Aš turiu menį pietus, jo, Mariupolis. Jo, bet ten buvo išdavystės ir jie tai rodė. Ne, tai buvo ir Hersonė, šitam ir ne tik Hersonė, bet buvo ir Charkive. Va dabar va, man teko lankytis balandį Charkive ir ten pasakojo tiesiog. Kaip rusų žvalgybinė ta diversinė grupė, nu, didelė pakankamai, ten keliasdešimt žmonių, veržėsi į ukrainiečių ten kažkokią įstaigą, saugumą matyt įstaigą, nes jų ten laukė tiesiog. Bet pataikiniai tas duris. Rimtai, atsitiktinai tiesiog? Suklydo. Pastatas kažkokios T-raidės formos ir tiesiog nei tas duris pasibeldė. Tai gavo gražos, mėgino bėgti, artileristai uždarė jiems pasitraukimo kelius, kol galiausiai jie tokioje mokykloje buvo sunaikinti visi iki vieno. Visa ta grupė. Bet kokiu atveju tikrai buvo išdavyšių, ukrainiečiai tą pripažįsta, neneigė. Ir iki prasidedant karui, iš ties jiems buvo labai sudėtinga visą tai išsiaiškinti. Paskui kitos sąlygos,
karinės sąlygos, nu, leido jiems tikrai išvalyti labai daug tos aplinkos, išdavikų, tų, kurie išdavinėjo jų kariuomenės dislokaciją, planus, minų laukų planus ir panašiai. Tai yra daugybė tokių dalykų, kurie padarė milžiniškų nuostolių. Ministrė, ar sutinkat, kad Rusijos atžvilgių, ginkluojant ir palaikant Ukrainą, gali būti, kad buvo vykdoma ir vykdoma iki šiol lietai virinamos varlės politika, kad varlė nesuprastų, kad jinai jau užvirė? Jeigu taip grubiai, kad Rusija neužpsichuotų ir nepaleistų taktinę branduolinę ginklą? Na, gali būti ir tokia versija. Bet žinant, kaip priimami politiniai sprendimai, kad eina vis tiek palaipsniui. Viskas palaipsniui. Iš pradžių vienas dalykas, ukrainiečių prašymai irgi keitėsi. Ukrainiečiai iš pradžių radikaliai sakė, uždenkite dangų, NATO ateikite ir mus apginkite ir panašiai. Galiausiai, kai suprato, kad vis dėlto tokio bendro sprendimo nebus iš NATO, nes nu, skirtingos šalės, 30 valstybių tuo metu, kurių nu, dalis tikrai nesiruošė to daryti ir nebūtų dariusios be abejonės, tai toj situacijoje jie pradėjo labai, sakyčiau, logiškai išdėliojo seką savo prioritetų. Ir kai balandžio mėnesį prieš metus buvo pirmas Ramštainas, tai pagrindinis prioritetas buvo artilerija. Savaeigė artilerija, nu bet kokio atveju artilerija, kurios jiems reikėjo stabdant invaziją. Ir praėjo porą mėnesių, mes pamenam, tas pasistumdymas dėl savaeigių haubicų iš Vokietijos ir panašiai. Ir ledai buvo pralaužiami palaipsniui, kol galiausiai va dabar mes kalbam apie F-16, kaip realybė. Ir kažkuris iš aukštų ukrainiečių pasakė šiom dienom, kad jeigu F-16 būtų gavę jie tada prieš metus, karas dabar jau būtų baigtas, kas panašu gal iš toli į ties. Nu, ne. Ne, ok. Ne. Kiekvienam dalykui vis tiek reikia pasiruošti. Na, pavyzdžiui, tankai ėjo lėčiau ir eina ne dėl to, kad tiesiog jų ten labai gaila, nori perduoti, bet žino, kad tankas negali būti vienos atakos dalykų. Jisai turi būti eksploatuojamas, jisai turi būti prižiūrimas, turi būti logistika, reikia apmokyto personalo, reikia amunicijos, visą tai suvežti, išdėlioti, suplanuoti. Karo vedimas tai yra didžiulė sistema, kurią reikia užsukti, kad jinai nu, efektyviai veiktų. Jeigu nuveši vieną tanką arba vieną arba 10 F-16, kurie neturės kur nusileisti, nebus apginami prieš lėktuvinę gynybą. Nebuvo nei Samsung, nei Patriotų, nieko nebuvo. Tai kur juos duosi, kad sunaikintų iš karto, tai šitoje vietoje, aš manau, va dabar visai kita situacija. Taip, prieš lėktuvinė gynyba, nu, nepalyginamai. Ta prasme, jos lyginti aš nedrįšiau. Tai yra reali prieš lėktuvinė gynyba, kuri apgina miestus. Nu, taip, pirmiausia, žinoma, Kijevą, kitus miestus gal sunkiau apginti, jos reikia daugiau, bet vis dėlto tai galimybė turėti karinę aviaciją. Prie tų miestų, ten atsarginiuose, kariniuose bazėse ir panašiai, tai tą ukrainiečiai ir turi. Ir F-16 po apmokymų jie normaliai eksploatuos, naudos kaip ginklą, lygiai tas pas su tankais, lygiai tas pas su savaigiam haubicom, šarvuočiais. Taigi teko matyti ir kalbėjom su ukrainiečiais apie eksploatacijos reikalus, kad nu, pati Lietuva mokymus surengė ir Panzer haubicų eksploatavimo mokymus ir šarvuočių eksploatavimo mokymus, nes nuo to priklauso to ginklo efektyvumas ir kuo jisai ilgiau veiks. Be. Kalbant apie Panzer haubicas, kai kurie čia Vokietijos ypač nemėgstantys apžvalgininkai džiugavo, kad pasirodo PHZ 2000 veikia blogai, bet dabar girdisi paaiškinimu, kodėl taip vyko, o vyko tikėtina dėl to, kad ukrainiečiai tiesiog eksploatavo netinkamai.
Na, eksploatavo jie karo sąlygom ir labai intensyviai. Taip. Iš tikrųjų, kiekvienas ginklas turi savo ar kulkosvaidį elementarų, nereikia panzerhaubicos. Jei tu iš jo šaudysi, galiausiai vis tiek vamzdį reikia įkaitusi pakeisti. Visada turi ir atsarginius vamzdžius, pakeičia 1, 2, 3. Su haubica šiek tiek sudėtingiau. Taip irgi daug ką galima pakeisti, bet reikia šiek tiek laiko. Ir ginklas išties geras. Ginklas taiklus, šaudmenys, kurie naudojami, ypač jeigu naudojami išmanus, nu, jie tikrai rusai tokių neturi. Išmanus, tai čia ekskaliburai. Ekskaliburai. Ir... Ždanovas jūs vadinu eskalabr. Jo, ir bet kokiu atveju vis tiek daug kas taip atsiriamė eksploataciją. Ir čia neišvengiama. Jeigu... yra nurodyta, kiek gali iššauti, o tau poreikis karo sąlygom gerokai intensyviau, tai tu padarai intensyviau, o paskui jau žiūri, kuo viskas pasibaigė. Ar galima sužinoti, kaip iš žmogaus, kuris prieina prie itin slaptos informacijos, kokie F-16 bus perduoti Ukrainai? Jeigu tai būtų blokas, kelintas tai blokas būtų? Kurie F-16? Jo, kitaip sakant, ar tai pajėgus naujausi su naujausia avionika ar senukai? Na. Ar kažkas nuo tokio kitokio? Bet kokiu atveju, dabar F-16 nu, daugelis valstybių Europoje keičia F-35. Taip. Tai aš negaliu sakyti, kad tie F-16, kurie tarnavo, jie jau yra totalūs senukai, tiesiog, na, bus perduoti tie, kuriuos šalis dabar iki... netgi iki pernai metų eksploatavo. Taip. Tai aš jau nevertinčiau jų senumo, vis tiek šis vokiečiai ginklas... dar su fantomais dar vakar skraidė, kurie čia oro policijoje buvo, vis tiek tai seniai lėktuvė. Nu, taip. Tikėkimės, kad labai perduos tinkamas. Koks situacijos reportas koks būtų dabar, iš kaip iš ministro? Ar polimas prasidėjo, ar ne? Ar jis jau nei prasidėjo ir mes dar nežinom? Ja, kiekvienas puolimas vis tiek visada tam tikros sąlygos, kurios nematomos. Informacinis laukas, kiek yra paruoštas. Ja. Matau, kad ruošiamas labai intensyviai. Visos tos akcijos, operacijos ir Rusija, ir Belgorodas, ir visa kita. Informacinis laukas ruošiamas ir ta suirutė Rusijos pusėje iš tikrųjų matoma tam tikrose vietose. Antras dalykas – logistika, pasirengimas, šaudmenis, atsargos. Visa tai vyksta, per pastaruosius kelis mėnesius labai stipriai pasistumėjo. Ta technika, kuri sausio mėnesį buvo Ramšteine pažadėta, žinojom, kad ji pradės eiti balandžio mėnesį, taip ir atsitiko. Balandžio mėnesį ir dabar jau nu, faktiškai didžioji dalis, matyti 90% atkeliavo į Ukrainą, apmokymai baigti arba baigiami. Na, galimybės ukrainiečiam išnaudoti tuos sukauptus pajėgumus yra, jo labiau, kad rusai nu, akivaizdžiai, nepaisant jų žmogiškos persvaros, ten žmonių daug ir visa kita, visa kita persvara jų labai, nu, sakyčiau, tokia abejotina. Tai yra tankų, gal jie ir padaugėjo skaičių tankų, negu anksčiau buvo, bet iš esmės tankai pradėjo eiti seni, šarvuočiai irgi seni ir panašiai. Ta prasme, skaičius atrodo kartais labai panašus kaip ir prieš metus, o turinys jau visai kitas, lygiai tas pas su kariškiais jų. Nuostabiai vis tiek milžiniški ir šiuo atveju tai ukrainiečiai, sakyčiau, fronto linija, kokia jinai ten bebūtų, kaip bevertino, vis tiek stabilizavo. Ką jie darys toliau? Taip, Rusija laukia, mes laukiam, visi laukia, bet aš manau, kad jie pasirinks tinkamiausią laiką ir tinkamiausią vietą patys. Šiuo atveju negali daryti, juo labiau net ir ukrainiečių politiką, aš manau, kad vengia daryti tiesioginę įtaką po kariniai tai strategijai, nes tik generolai gali sustiguoti tinkamai, nes... Tai yra sudėtingas gana mechanizmas. Aš ten, kai pasižiūriu tas mum aprašomas ukrainiečių karo patirtis, pamokas, taip vadinamas, aš matau, kiek mes patys galime iš to išmokti. Mes mokomės irgi.
Bet kiek tai reikia ir pas mus pakeisti, ir mąstyseną pakeisti kai kuriais atvejais. Tai mūsų karininkai kariai mokosi, Ukraina, na, gera mokykla, sakyčiau. Mokosi gal iš tolo, bet turi galimybę daug bendrauti ir su čia atvykstančiais ukrainiečių kariais. Nes jau per Lietuvą taip prasisuko nu tūkstantis ukrainiečių, nuo spec pajėgų iki, nežinau, snaiperių, mechanikų, tankistų, vairuotojų, tai visko buvo Lietuvoje, medikų. Grįžtant prie pastarojo metų įvykių, kiek tikėtina, kad tai buvo koordinuota Ukrainos valdžios karinės ir kiek tai buvo efektinga ir kiek tai buvo kontroversiška karo teisės požiūrio, aš turiu minį reidęs į Belgrodą, kurį atliko kažkokie du legionas ir korpusas. Na, rusų kažkokie. Šiuo atveju patys ukrainiečiai sako, kad Ukrainos karių ten nebuvo. Na tai ką jie dar gali? Na, aš sakyčiau, kita vertus dabar vyksta tikrai čia operacija, aš sakyčiau, informacinio daugiau karo dalimi. Yeah. Laikyčiau informacinio karo dalimi. Okay. Daugiau atsakymo? Ne. Kaip ten bebūtų į temą, aš dar pakomentuosiu, šiandien kažkur skaičiau, kažkuris ukrainietis, ar kažkas iš apžvalgininkų pasakė, kad jau matomi iš aerožvalgybos ešalonai važiuojantis link Belgorodo, rusų. Reiškia, jie jų nebus ten, kur jie anksčiau buvo kažkurios kryptise. Na, rusai turi tam tikrą rezervą, negali sakyti, kad jie jo visiškai neturi, jie turi tam tikrą rezervą, bet aišku, jie mielai panaudotų tą rezervą kur nors fronte. Dabar jiems tenka uždengti sienas, greičiausiai ten keliaus neįtim parengtas tas rezervas ar ne iki galo parengtas rezervas. Jo nėra labai daug. Neįsivaizduokim, kad ten šimtais tūkstančių, bet jie turi tam tikrą dalį. Žmonės, net tokie protingi kaip Kissingeris, pamiršo, kad Rusija yra tik pusė to, kas buvo Sovietų Sąjunga 89-ais ties byrėjimo, plus neturi Varšuvos sutarties ir neturi atitinkamą sąjungą. 45-ais sąjungininkai metė bandymus nužudyti Hitlerį, nes pamatė, kad jo vadovavimas yra į naudą. Kaip tai siejasi su šiandieniniu Hitleriu? Na, ką aš galiu pasakyti, Putinas, aš manau, kad daugelio dalykų jisai net prognozuoti neprognozavo, kas atsitiko per šitus metus. Mes puikiai suprantam. Jeigu jau pavadinti Putiną, sakyčiau, tai yra pats geriausias NATO agentas Rusijoje, kuris padėjo sustiprinti NATO, daugelį dalykų suvienyti, įtraukti naujų narių ir taip toliau, tai taip, jisai savo pasiekė. Yeah. Okay, aš šitą klausimą uždaviau dar ir dėl to, kad šiandien, nu, mes rašom šitą laidą ketvirtadienį, ukrainiečiai disklausino sąrašą asmenų, kuriuos jie ketina medžioti ir Putinas yra pirmo vietoj. Gerai. Dabar, ar būtų naivu manyti, ar kaip tik būtų logiška manyti, kad visus tos 15 mėnesių taip atrodo inerciškai ir nenoriai užsivedusi vakarų karo pagalbos mašina, iš tikrųjų buvo labai gudriai diriguojama specialistų. Generolų, įvairaus kiekio žvaigždžių generolų, kurie sakydavo ir Salivanui, ir Bidenui, ir Šolcui, kad dabar taip, o ne kitaip, o po mėnesio kitaip, o ne taip. Na, aišku, kad už visos logistikos stovi kariškiai. Yeah. Nu, taip, bet kiek tai buvo lemiantis veiksnys ir kiek tai buvo politikų kvailumo ir inercijos? Ne, kartais ir politikai spausdavo, nebūtinai. Na tai yra politikai, yra politikai, mes matėm Šolco metamorfozę. Pradžioje jis buvo kažkas balvonėlis ir lėlė. Dabar jis yra tikras vyras, ne? Taip, ir bet kokiu atveju, aš manau, kad čia galbūt labai jau spekuliatyvų sakyti, nes mes tikrai nežinom visko, visų diskusijų nežinom. Aš galiu pasakyti, kaip buvo pas mus Lietuvoje. Na, mes tiesiog su kariuomene vis tiek surastavom bendrą kalbą, kaip, ką ir kuo galim padėti Ukrainai, kokiu mastu. Nes vis dėlto turime galvoti ir apie savo galimybės, savo pajėgumus, savo resursus, savo atsargas, savo planus. Tai. Jeigu kas, tai ką mes turėsime ir panašiai, tai be abejo pavyko visą tai suderinti.
Lietuvos žmonių pagalba neturi analogų pasaulyje. Per kapitą, ne? Jo. Ukrainiečiai tą vertina, be jokios abejonės. Žinoma. Nuvažiavus, na, nežinau vis dėlto kaip, bet praktiškai kiekvienas sutiktas ukrainietis žino apie Lietuvos paramą. Gal ten konkrečių skaičių negali pasakyti, bet ta opinija tokia prolietuviškai jinai juntama. Su bet kuo kalbant, netgi Charkive kalbant ir su rusiškai kalbančiais ukrainiečiais, vis tiek jie žino, kiek Lietuva prisidėjo, kad padeda Ukrainai, ten mastų nežino, bet mes esam tam penketukė labiausiai remiančių šalių ukrainiečių manimų. Ja. Ten mes aišku, kad mastais tai negalime apie ten skaičiais ne, bet per kapito mes turbūt nėra... Na, aš tą mūsę nušausiu vieną kartą. Reikia gal stiklinę padėti, kur nors atskirai. Ministrė, aš girdėjau iš vieno pakankamai informuoto asmens, Lietuvos pareigūno, vadinkim, kad visos ukrainiečių karės moteris, patekusios į nelaisvę, buvo prievartaujamos. Ką aš galiu pasakyti, man teko kalbėtis su ukrainiečių iš nelaisvės išvaduoto kare patvirtino. Taip, tik apie save pasakė, kad sako, žinot, aš matyt buvau negraži. Sako, aš to išvengiau, bet sako, tai buvo neišvengiamybė praktiškai. Taip. Kaip paaiškint filosofiškai, vat jūs rašytojas darbė, kaip tai gali būti? Na, žinot, kai savo laiku teko nagrinėti gulagų, ten NKVD tas temas, kai kalbėjom apie pamenu, ir su rusų istorikai sako diskutuoti tokią temą apie budelius. Kaip budeliai atsiranda? Ot kodėl jie atsiranda? Kodėl jie elgiasi? Jie žino, kad tą žmogų nužudys, bet jiems to nepakanka. Jie nori jį pažeminti ir kaip jie tuo metu taip išsireiškė rusų kalbą pasakysiu, nes tai budeliai iš to šalies abizvolyti. Tai yra, kad žmogus prarastų valią priešintis. Ir iš esmės tai yra esminis tikslas ir dabar. Ta prievarta, tie karo nusikaltimai, būtent, kad žmonės prarastų valią priešintis, kad nesipriešintų. Okupantas, o toks agresorius, labai nepakenčia pasipriešimą, bet kokio. Ten ir moters, kuri negali pasipriešinti, ar vaiko, iš visi jokio pasipriešimo. Dėl to turi naudoti va tokias ir pačias brutaliausias, žiauriausias, šlikščiausias priemonės. Aš esu skaitęs vieno ruso bandymą, ne tai, kad pateisinti, bet paaiškinti, kam ketvirtus, kam penktus metus, Nemersdorfą, Berliną ir panašiai, ir jo pozicija buvo tokia, kad nu, čia ne rusai darė, čia darė tie, kurie į karo pabaigą, ten jau buvo Zbornaja Salenka, aš tu paaiškinsiu pilnai, kad į karo pabaigą jau rusai neturėjo manpower ir dėl to jie rekrutavo ir davė šansą pasitaisyti visiems pabėgėliam, ten, banditam ir panašiai. Ir vat būtent tie pabėgėliai ir banditai ir ten visi negadėjai ir dažniausiai ne rusų tautybės, o visokia Vidurinė Azija, vat jie raudonosios armijos smaigalyje, nu, pagrindiniam kūne ir sudarė tą masę, kuri buvo negerai ir privartavo vaikus ir senutės Nemersdorfe. Kiek tame yra tiesos ir kiek tai šaukėsi su šiandieninė situacija ir klausiu šito kaip istoriko. Na, ką aš galiu pasakyti, dėl Nemersdorfo tai nepasakysiu, bet Klaipėdos kraštas, kuris buvo Vokietijos, na vis tiek, kai įžengė, laikė, kad čia Vokietijos teritorija, ne ten kokia nors sovietinė, Vokietijos teritorija ir matysi, kad prievarta totaliai taikoma kiekvienam. Ta prasme, vyram vienokia, moterim, mergaitėm, vaikam kitokia. Tai, bet visiems, be išimties amžiuje, apskritai, be išimčių. Ir kai aprašinėja, nu, vis tiek, karinė kontržvalgyba, Smerš ten žiūrėdavo, prižiūrėdavo patį procesą, tai jie jį aprašydavo, tai vis dėlto tai nebuvo išimtinis, išskirtinis, tenai kokios nors tautybės, taip elgėsi visi. Visi raudonosios armijos. Taip, raudonosios armijos kariškiai. Buvo tokių išimčių ir aprašydavo irgi, kad kažkas ten draudė kažką daryti,
kitas atvirkščiai leisdavo, tai kalbant apie karininkus. Jo, jo, jo. Jo. Tai yra, buvo įvairių scenarių, bet kokiu atveju, kai kariuomenė judėjo, tai vienas tenai geresnis, kitas blogesnis, vis tiek visi civiliai patirdavo prievartą. Visi. Sistemiškai. Jo. Ir šiandien, kai iš kai kurių rusų, kurie karą smerkia, tenka irgi išgirsti, kad čia ne mes, čia kalmukai, ten, nu, tie uigų, ne, atsiprašau, ne uigūrai, šuigų, iš kuris yra, tuvincai ir panašiai. Ja, ne, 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 čia aišku, kad sisteminė, čia iš esmės matosi, iš ties tenka vis tiek matyti ir kai kurios ten blogus, Telegram kanaluose, ten rusų ir pateisinimus, ir pasiteisinimus, ir atvirkščiai pasigyrimus. Tai tikrai nėra čia kažkokios nacionalinės priklausomybės specifinės. Yra tiesiog sistema, kaip ukrainiečius priversti paklusti, kaip juos labiau pažeminti. Bet kaip suvokti sveikų protų tą faktą, kad tas vienetas, kuris dalyvavo Bučioje, buvo demonstratyviai, žiūrėkit, visi apdovanotas Putino? Na, tai irgi, sakyčiau, dar labiau patvirtina tą sistemiškumą. Ir tengi buvo iš elitinių dalinių, ten buvo kažkokia... Jo, buvo desantininkų, buvo, bet kokia atveju iš jų to buvo tikimasi. Tai yra sistemiškumas. Ar pačiam yra tekę bendrauti su vakariečių counterpartais ir kolegom, kurie iki Bučios apžiūrėjimo buvo vienokie, o po Bučios ir Irpenio apžiūrėjimo tapo kitokie, kaip, pavyzdžiui, Van der Leyen? Ne, su jie neteko, bet su tų šalių, kurios, sakyčiau, buvo saikingos, Ukrainos atžvilgiu, na, bent jau karinės paramos atžvilgiu, tai tikrai teko, žinoma, ministrai keitėsi, tai buvo Vokietijos, Prancūzijos, dabar kiti ministrai yra, bet tuo metu ir jie keitėsi. Vat tos ministrės, su kuriom teko tuo metu susidurt, matėsi, kad Bučia, na, pakeitė, daug ką pakeitė. Tiesiog kaip, sakyčiau, kaip koks kodas smegenyse, staiga viens ir visai į kitą pusę, ir parama, ir pokalbis, ir iniciatyvos, ir pasiūlymai. Nes aš pamenu, kai kovo mėnesį, nesakysiu, su kokio šalies ministru teko kalbėtis, kai sužinojo, kad mes nuvežėm paramą ir vežam paramą į Ukrainą, jau prasidėjus karui, paklausė, paskambino VTC, sako, o saugu šiaip vežti paramą ten. Atsiprašau, VTC kas yra? Nuotolinio, žodžiu, per video. A, video. A, gerai, ok. Jo, tai klausia, ar saugu vežti paramą, ar galima vežti paramą, ar, ar tenai galbūt jinai bus kur nors išgrobstyti, ar dar tokių vat baimėjų visokių buvo, tai sakėm saugu, dar nebuvo jokio hubo Lenkijoje, dar nieko nebuvo organizuota, bet jau šalis zondavosi, ar, ar galima, bet ateina įvykiai Bučioje, kai visus sukrečia ir požiūris pasikeičia, tada vat, visi tie nauji formatai atsirado, paramos mastai išaugo kartais, dešimtimis matyt kartų išaugo. Tai Lietuva, jeigu tenai kovo mėnesį sugebėjo, jeigu pasižiūrėti bendrą paramą, pristatyti bene dešimtadalį visos karinės paramos, mažytė Lietuva dešimtadalį pristato. Pasaulinė, nu, tų rėmėjų, tai staiga mes po mėnesio žiūriu, jau mes ne dešimtadalis, jau 3% lieka, o pirmą savaitę buvom trečdalis. Aš čia padidėjo kitų indėlis. Trečdalis, dešimtadalis, 3%, ta prasme, staiga viskas taip radikaliai pradėjo aukti ir, ir mūsų ta dalis pradėjo mažėti, tai aišku, pasigirdo balsų, ar Lietuva pakankamai remia, ten reikia lenktynės kažkokias tarp šalių surengti, iš tikrųjų čia ne lenktynės. Mes visada ukrainiečių klausėm, ko jam reikia, kuo padėti. Ta prasme, jie patys pasako, ko jiems reikia, ką mes galim, tą duodam. Ko negalim, dėja yra ir to, ko negalim atiduoti, tai, bet ukrainiečiai tą supranta. Man teko kalbėtis ir, tiesą sakant, ir su Volodymyru Zelenskiu teko kalbėtis ir dalyvaujant ir mūsų prezidentui, ir, ir, ir mano kolegai Reznikovui.
Tai jie puikiai žino mūsų galimybės. Puikiai žino, orientuojasi. Bet kalbant, vat, grįžtant apie Bučią, iš tikrųjų tai buvo toks didelis sukrėtimas. Aš pamenu, tuo metu net parašiau tokį literatūrinį pasakojimą apie Bučią, nu kaip aukos akimis. Ir ten, man nežinant, aš sužinojau tik po metų, kad mano feisbukinė tą apsakymą išvertė į anglų kalbą, įgarsino ir tokį kaip tokį formatą, tokį video padarė. Video. Mūsų žmonės tiesiog patys ėmėsi iniciatyvos, aktoriai ten padarė, įgarsino, aš po metų tik pamačiau patį rezultatą, nes niekas nesidalino kiekvieną informaciją apie Bučios įvykius, net ir literatūrinė buvo grėbiama ir, kaip sakoma, rodoma, kas iš tikrųjų buvo. Kiek yra tiesos tame, kad rusai žemiausių, aš turiu menį paprasto žmogaus iš gatvės lygmenyje, jau žino, kad jų pusė yra daug žuvusių, kad tai jau paliečia, nu, ne kiekvieną, bet daug šeimų Rusijoje ir jau tai keičia mąstymą visuomenės. Na, pirmiausia, kai kurios dalykus sunku nuslėpti. Nuvažiuosi į kapines ir pamatysi. Čia daugelį, tai, ko tikrai nenuslėpsi. Tikrai nenuslėpsi ir tai liečia daugelį Rusijos ryčių, kita vertus, pasitikėjimą savo valdžia. Taip, tu gali tikėti lozungais, sakai, ukrainiečiai šiokį tokį anokį tenai, bet vis dėlto niekada jisai nebuvo aukštas Rusijoje. Valdžia meluoja ir panašiai. Tai nelabai ten kas tiki tais oficialiais pasakymais. Jie galbūt važiuoja, kaip geležinkelio bėgiais, žodžiu, nenorėdami nieko keisti toj savo Rusijai, bet iš principo jie supranta, kad kažkuris vagonas jau atsikabino ir nukrito nuo bėgių. Bet kiti visi važiuoja toliau. Supranta jie tą mastą, gal ten skaičių nežino, gal viešai to pasakyti negali, kad nenubaustų už Rusijos armijos žeminimą. Diskreditavimą. Gerai. Ar lieka laiko pačiam klausytis prieš miegą su ausinę ir užmigti su kokiu nors Arestovičium ar ten, ko nors dar? Michael Nakį, pavyzdžiui. Lieka. Ką parekomenduotumėt šitų? Lieka. Iš tikrųjų, taip jau yra, iš ties, kad užmiegu su ausinėmis. Rimtai. Nu, jo, ir vakar užmiegu irgi su ausinėmis. Sveiki, atvykiai į klubą čia pas. Jo, kadangi aš migdžiau vaiką, tai užmiegau su ausinėmis, bet užmiegau anksčiau negu vaikas. Tai radau žaislų dėžėmis, pabudau po žaislų dėžėmis, buvo apkrautas. Tai čia pat primenė Guliverį dabar. O šalia, šalia mėgantis vaikas. Žodžiu, nu, savo lovytė, ta prasme. Okay. Jo, tai to laiko lieka. Galbūt sumažėjo mano tas Ukrainos įvykio apibendrimas rytinis. Aš visus metus, iki kovo mėnesio, rytais, kiekvieną dieną, iš pradžių rašydavau po keletą postų į šitų žinučių į socialinius tinklus, paskui po vieną, bet rytais, 7 valandą, aš visą tai skelbdavau. Skaitydavau nuo 5-6 ir taip metus. Ir mes matom, gerbiamą žiūrovą, ką reikia, kaip nedaug reikia padaryti, kad taptum vienu populiariausių politikų šalyje. Anksti kelti. Dirbti su komunikacija, ko kažkodėl taip nesuvokia kai kurie kiti paties partijos žmonės. Kiekvienam savo, aš manau. Aš manau, kad diplomatiškai belieka tik atsakyti, bet čia yra fenomenalu. Bet man to reikėjo pirmiausia pačiam, nes aš turėdamas tą, sakyčiau, gaunamą informaciją, ten žvalgybą, tą slaptą informaciją, kurios ir neviešinį pranešinėja, bet kai analizuoju ukrainiečių tą visą lauką, tai skaitydavau tą ukrainiečių visą tą informaciją, ukrainiečių, ne rusų, bet ukrainiečių, tai pamatydavai dar daugiau ir jau tada aš komentuodavau ir žvalgybos
Ne. Bet čia labai reikia atsargiai, kad neleptautum ko nors kas. Ne, kas? Iš tikrųjų pas mane vien tik tai iš viešo lauko. Supratau. Iš viešo lauko, nu kartais ten paskandindavo vieną kitą laivą anksčiau, negu jie nuskendo, bet okay. Kaip ir buvo su Maskva na, tuo kreiseriu. Bet kokiu atveju, man pačiam to reikėjo analizuoti tą informacinį lauką, pamatyti, kaip ukrainiečiai kai kurios dalykus daro. Mhm. O kaip ministras, ar turit privilegiją krašto apsaugos ministerijoje ateiti kokį nors slaptą karininkų sopo saugumą kamerą, kurioje atsisėdi, turi jums ant stalo padeda viską, kas ten yra. Kaip Čerčilis koks? Na, iš esmės taip. Respektas. Aš norėčiau. Gerai. Soloninas. Soloninas... Čia pavarė ir pavarė tokį filosofinį kampą, su kurį norėčiau aptarti su pačiu šiuo atveju, kaip su istoriku. Jis labai pyksta, kad ukrainiečiai atsikrato net tokių dalykų, kaip kažkokia stotelė, ar tai gatvė, ar taip metro stotelė, kuri vadinasi Družba Narodov. Ir nu, jis teigia, kad čia Družba Narodov savaime yra geras dalykas, kas šiaip taip ir būtų, bet mes juk žinom, kad Družba Narodov smirda suvoku ir visų pirma tai yra veidmainystė, nes jokios Družba Narodov nėra. Ir jis va tai varo, sako, jeigu jūs jau keičiat viską, kas ten yra tokio sovietiško, tai išardykit metro bėgius. Man primena mūsų vatnikų retorika, nors jis nėra vatnikas, ką pasgalvojat? Na, iš tikrųjų, ukrainiečiai, na, vienas dalykas, jie turi teisę daryti taip, kai jie nori savo šalyje. Norės daryti stotelės, norės Tolstojaus tą paminklėlį, kažkur ten Odesoje nuėmė, nors atrodo ne prie ko, bet vis dėlto paėmė ir nuėmė, pastatys muziejuje. Mes, va, pas mūsų stovėjo Puškinas, pastatėm nuo katedros aikštės į, net nežinau, kur jis yra. Čia kiena pas manęs. Nu, kažkur, tai žodžiu, jie elgiasi kaip nori. Šiuo atveju ten moralizuoti juos karo metu ypatingai. Būtų neetiška šiandien. Ukrainiečiai patiria nuostolių. Ir tikrai didelių ir visuomeniai nusiteikimas, matant tuos nuostolius, kai žinot, man tai iš tikrųjų tas didelis irgi sukrėtimas, žiūrint, kai veža laidojama kariškį, bet kokia eilinė. Ir žmonės ten sustoja, mašinas, sustoja ir klaupiasi. Ant kelio, jo. Nu, čia kažkas tikrųjų, tokio yra, jo. Ir šitoj vietoj čia, nu, ne vieta moralizavimas. Pamoralizuosim, karas pasibaigs, galėsim panalizuoti, ką blogai, ką gerai. Aš šitoj vietoj pabūsiu dalinio advokatų, šiuo atveju Solonino. Jis vieną mintį išsakė labai teisingą. Jis implikavo, kad ukrainiečiai galėtų būti išmintingesni tą prasme, kad jau ir taip mes turim magą frakciją respublikonų tarpę, kurie jau seniai yra, nu, jeigu taip grubiai prorusiški, arba prieš ukrainietiški. Ir kai jie pamato tai, ką jų akimis žiūrint galima įvardinti kaip tiesiog laukinį nacizmą, tai galima toj vietoj ir susilaikyti gal. Na, kai kurie dalykai, net jeigu ukrainiečiai iš vis nieko nedarytų šitoje srityje, labai vis tiek juos apie juos kalbėtų taip, kaip nori. Kaip nacija ir bandė. Taip, sutinku 100%. Nors prieš tai lyg ir jie to nedarė. Taip. Atvirkščiai, dvikalbystė, tenai taip. Dabar nuvažiuoja į Charkovą, rusiškai kalbantis ukrainiečiai, rusiškai kalbėję ukrainiečiai, kalba ukrainietiškai, tenai su klaidom, taip. Kaip išeina jiem, bet jie kalba ukrainietiškai. Taip, taip, taip. Ir kai Charkovo meras pasakė, vat, sako, rodom sugriautus namus, sako, vat, šitas kvartalas, nu, galvojom jį nugriauti, paskui galvojom, kad gal paliksim vieną namą apgriuvusi kaip simbolį, gyventojai išprotestavo, sako, ne, nepalikit. Ir sako, nestatykit naujų namų į tą pusę. Klausimo, kas toj pusėje? Toj pusėje, sako, Rusija. Mes nenorim arčiau ne 100 metrų. Tai čia Charkive. Mm. Tas argumentas, kad kaip bedarytum, vis tiek jie pavers, kaip jie nori, jų propagandą. Čia jis, žinoma, tikrai geležinės. Reiks Soloninui tą parašyti. Bet jis, man atrodo, toks beviltiškas, turbūt jis iki šiol laiko, kad nacionalizmas yra blogai, nors čia yra absoliučiai iš rusofašistinės ideologijos atėjęs konstruktas, kad nacionalizmas yra blogai. Jie sako, nacionalizmas turi omenyje ultranacionalizmą. 100 kartų apie tai kalbėjau, žinau, sorry.
Pereikim prie Lietuvos reikalų ir bus, aišku, ir klausimų iš rėmėjų, kai kurie klausimai bus turbūt toksiški, aš jų net nežiūrėjau, nes... Gerai, bet pradžioj apie šaukimą, kuris Lietuvoje yra mažinamas net iki 6 mėnesių ir trukmė, ta prasme. Ir yra, kai kurie apžvalgininkai sako, kad tai yra labai blogai, kita vertus tokia pavyzdinė karybos požiūrių šalis kaip Suomija, ji turi irgi nuo 6 mėnesių iki daugiau, jeigu... Šveicarija nuo 3. Nuo 3, ok. Galima apie tai komentarą? Žinoma, galima. Ir pirmiausia, na, mažai kas žino tokią menką, bet svarbią detalę. 9 mėnesiai tai pat lieka. 6 mėnesiai tai yra bazinis mokymas, nuo parengimo bazinio iki nedidelio tokio kolektyvinio, bet po 6 mėnesių visą tai pabaigus, na, ne visi kariai tinkami tapti didesniais specialistais. Bet, specialistas šiuo atveju granatsvaidininkas, taip, vairuotojas, bet radistas. Tam tikra dalis ir nemenka dalis, nusakysim, pusė tinkami. Bet mes norime jiems sudaryti kitas sąlygas. Nuo 6 mėnesių iki 9 jie gaus profesionalo algą. Tai yra profesinės karo tarnybos, kario algą. Čia labai svarbus dalykas motyvacija, ne, jauno taip, žmogaus? Tai ateina daug dabar atsisakymų, aš ten turiu ten įsipareigojimų, nuomoju būtą ir panašiai. Mes sakom 6 mėnesiai, o po to pasilieka dar 3 mėnesiam ir gaunat algą. Tai nėra toks trumpinimas, tai yra tiek žmonių, kiek reikia paruošti kaip specialistais, jie bus parengti. Tie, kurie ne visi tinka, na, tarnaus 6 mėnesius, kiti 9 mėnesius, o iš tų, kurie atitarnavo 9 mėnesius, beje, mes ir dabar 60% rekrutuojam į profesinę karo tarnybą. Tiesiog tuos, kuriuos paimam į profesinę karo tarnybą, 60% iš jų vat, ką tik buvę šauktiniai. Rekrutuojam šiuo atveju, reiškia, siūlom ir jie sutinka. Siūlom ir jie sutinka. Tas rekrutas yra būti prievartas. Rekrutuojam čia vaizdžiai tik tai. Gerai, ok. Pasakiau. Gerai. Daug tenka girdėti, nu kaip, tenka girdėti, o tai yra tikrai ne vien Lietuvos problema, kad jaunimas vis labiau ir labiau iškleręs ir netinkamas. Na, yra bėdų. Ir čia nėra ką slėpti. Iš ties didelė dalis atkrenta dėl sveikatos problemų. Na, tikrų, galbūt kartais jos tariamos. Dėl to irgi mėginam pakeisti sistemą, kad nebūtų išrandamos lygos prieš pat šaukimą, o kad medikai vertintų visą. Galbūt tikrai žmogus serga ir tai ne vienerius metus vyksta visą tą lygos istoriją. Iki šiol tiesiog buvo vadovavimas ne ten medicinė kortelė, o na, testuoja psichologiškai, sako, aš vat netinku, čia galbūt aš ne visai, kaip sakoma, adekvatus, testą užpildau blogai ir jau jisai netinka kariuomeniai, o iš tikrųjų jisai ko puikiausiai, kaip sakoma, gyveno ir gyvena ir taip toliau. Tai yra, norime vis dėlto šitoje vietoje daryti tokius pokyčius, kad nebūtų galima manipuliuoti savo na, sveikatos kažkuriais duomenimis. Ir nes tas procentas, nu, netekvačiai didelis, tai 30%. Buvo tokia grupė 33% keulių pakeliui į Vatikaną, pankroko Lietuvos. Gerai, dabar aš turiu, mūsų kariuomenės vadas geras pajėgus yra? Na, bet kokiu atveju jisai kariuomenės vadas ir mes tikrai su juo palaikome gerus dalykiškus santykius. Nes aš manau, kad vat, būtent krašto apsaugos ministerija, kuri keičia teisės aktus ir panašiai, ji turi remtis karinių patarimų. Tai yra tarpusavio sąsaja. Aš negaliu pasakyti, kas yra kariuomeniai reikalingo, bet kariuomenė gali pasakyti, o ką reikia įsigyti. Pavyzdžiui, kokius pajėgumus mes vystome, kokiu tempu tai reikia daryti, kokius sandėlius statyti, kokias kareivinės, kaip tai turi atrodyti mokymo procesas. Ir taip toliau, jie pasako, mes kūrėm visas kitas teisinės ir kitas materialinės sąlygas. Gerai. Kas ten vyksta, kiek manom atsakyti, aišku, aš nesitikiu didelio atsakymo, bet vis dėlto, kas ten vyksta Tėvynės sąjungoje, perinant prie pastarojo meto turbulencijų? Na, aš per daug nekomentuoju vidinių partinių dalykų, neturiu tiesiog tokios praktikos, čia matyti galbūt ir iš ministerijos, aš nekomentuoju ir, kaip pasako,
mes buvom ką tik uždaram posėdį, o dabar aš pateiksiu komentarą. Taip. Ne, pas mus vidinė partinė prezidiumo posėdis irgi buvo uždari. Tai aš iš jų vidaus neteikiu komentaro, o visa kita, kas viešumoje, tai be abejo visi mato. Taip yra problemų su savivaldos pinigais, gal ne tik savivaldos, tais pinigais, kurie buvo naudojami kaip kišenpinigiai, ar kaip ten kai kurių suprato tiesiogiai. Jo, tai yra tų reikalų, kaip spręsti tą situaciją, kaip išeiti iš, sakyčiau, iš tos krizinės situacijos. Na, kiekvienas politikas, aišku, mato vienaip, kitas kitaip, bet kokiu atveju aš manau, kad tokia situacija klostosi ir galiausiai susiklostys, kad be iš ankstinių rinkimų bus sudėtinga išeiti iš šitos situacijos. Tai matau prieš save proponentą vis dėlto iš ankstinių rinkimų. Na, žinot, daugiau, matant tame daugiau naudos negu problemų. Ne, žinot, aš nesu, kaip sakoma, šalininkas. Aš sakau, kaip mes turime išeiti iš situacijos, kad, kad politinė suirutė, politinis nestabilumas nesitęstų be galo. Nes politinis nestabilumas valstybei nieko gero neduoda. Tai šiuo atveju aš nekalbu apie vienos ar kitos politinės jėgos senai, valdžia, kurią, sakysim, Tėvynės sąjunga irgi gali juk būti neišrinkta, kaip valdančiojo dauguma, taip rizikos tokios egzistuoja. Tačiau vis dėlto rūpinkime tada Lietuvos politinio stabilumo. Ar nėra čia, kad Tėvynės sąjunga gudrauja, žinodama, kad šiandien jos šansai rinkimuose, hipotetiniuose Seimo išankstiniuose būtų netokie ir blogi? Na, žinos, iš tikrųjų čia, sakyčiau, spekuliatyvus svarstymai. Aš dėja. Neprimo atsakymą, prašau konkrečiau. Ne, nu spekuliatyvus. Gerai, gerai, aš suprantu, be aš, supraskite teisingai, aš negaliu neužduoti šitų klausimų. Tai nes manęs nesupras. Tai tą patį daržą į partijos lyderius, kada, Arvidai? Nepretenduoju. Ar tikrai? Aš jau sakiau apie tai prieš pusmetį gal, anksčiau. Iš tikrųjų nepretenduoju. Nu gerai. Prieš meninant prie rėmėjo klausimų, klausimas, kurį aš suformulavau labai mandrai ir skamba taip, gidas jaunam žmogui į tai, kaip trumpai, drūtai atsikirsti į Grand Gočinų ir jo meluojančios anarcho-komunistinės šunaujos skleidžiamą partizanų šmeižimą. Trumpai, drūtai. Na, trumpai matyt neišėjtumą. Nu gerai, drūtai tada ir vidutinio ilgumo. Iš tikrųjų, na, vienas dalykas, kurį, aš manau, turime suprasti, kai kurie dalykai nėra tokie, kad mes jų galim atsikratyti, vien tik tai trumpai drūtai. Mes turim žydšaudžių ir mes turim tą gėdą. Taip, mes turim istoriją, kuri yra labai komplikuota. Ir iš tikrųjų, Lietuvoje buvo ir holokaustas, buvo ir žydšaudžiai, buvo visa tai, kuo tikrai nėra kuo didžiuotis, bet buvo ir partizanai, kurie su tuo nesusiję. Buvo rezistencija, buvo kova, buvo trėmimai žmonės, šimtai tūkstančių nukentėjusių žmonių. Tai irgi mūsų istorija. Šiuo atveju aš vertinu kai kurios dalykus kaip neišvengiamybė. Ar su jais ten reikia labai diskutuoti, mes galime pateikti savo argumentus ir aš pateikinėjau anksčiau, kai daugiau rašiau istorinėmis temomis. Dėl to ir klausiu paties, taip. Bet aš nematau, kad tie mano pateikiami argumentai ir kitų pateikiami argumentai turi didelį įtaką jų požiūriui. Jų nepakeisi, be abejo. Ne. Bet jaunam žmogui gidas jam pačiam turėtų būti satisfakcija, jis pats turėtų žinoti, ką atsakyti nebūtinai Grand Gočinui, bet žmogui, kuris Grand Gočino paveiktas, bet kuris gali išklausyti. Na, aš manau, tiesiog reikia žinoti savo istoriją. Jiegi dažniausiai apeliuoja tuos žmonės, kurie nieko nenutokia mūsų istoriją. Tai jeigu mes žinom savo istoriją, jeigu mes galim ją pateikti ir kitiems tą savo žinojimą, perduoti, na, man teko diskutuoti, na, ir Jungtinėse valstijose su mūsų bendruomenė, kur
kalbėjom apie Adolfo Ramanausko Vanago. Čia tas buvo atvejis čia prieš kiek keletą metų, kai ten buvo taip. Žydų bendruomenė demonstravo priešais mūsų bendruomenės. Tai be abejo, kai atvažiavau, kai pateikėm visus faktus, tai vietiniai sakė, nu, tai aišku, sako, jeigu jūs būtume atvažiavę tuo metu ir pateikė visus tuos faktus, gal, sako, ten miesto taryboje mes būtume kitokį rezultatą turėję, bet čia, aišku, na, tik spėjimas. Tuo metu... Truputį konteksto, ką reiškia miesto taryboje rezultatas. Lietuvos bendruomenė ten norėjo... buvo statomas, norėta pastatyti paminklą tame mieste, kur gimė Adolfas Ramanauskas. Jis gimė jav, jo. Jo. Ir to miesto taryba, gaudama spaudimą iš Zurofo, vadinkim, kolektyvinio, to taip. Neleido. Ne. O šansų ateity tą pakeis gal dar yra? Dabar tas paminklas kito vietoje. A, jis yra vis dėlto. Jo. Okay. Gerai. Kiek mes turim laiko remėjų klausimams? Ar galim dedikuoti kokį pusvalandį, ministrė? 20. 20. Gerai, tada glaustai. Gerai. Arnoldas, ar karo atveju informacinė technologijų specialistai turės eiti į frontą? Žinot, kiekvienam iš tikrųjų pagal gebėjimus. Aš matau, kaip informacinio technologijų specialistai Ukrainoje išnaudojame. Nereikia galvoti, kad informacinių technologijų kare nereikia. Galbūt jie nebūna tiesiai ten fronto linijoje, bet jie labai reikalingi. Mhm. Vilius, kokią kariuomenę po savęs norėtumėte palikti? Na, aš manau, kad ir paliksiu, bet kokiu atveju stipresnė. Gerai. Ervinas, jeigu dabar būtume šauktinių amžiaus, kur eitumėte, jeigu būtumėte, kur eitumėte tarnauti, šauktiniai, KASP, šauliai ir kodėl? Na, man lengva atsakyti, aš buvau KASP. Taip, kad prieš 30 metų, aišku, bet tiesiog eičiau ten, kur ir tuo metu ėjau. Algis, ar Lietuva daro savarankiškus žingsnius dėl karinio bendradarbiavimo ir gynybos planų su Lenkija, ne tik pasikliaudama bendrais NATO planais, o su Skandinavais? Žinokit, kadangi mes esam NATO, taip mes, kiekviena šalis turi savo nacionalinius planus, be abejonės. Jie yra koordinuojami, bet jie kartu yra ir bendrų NATO planų dalis. Mes turim sustiguoti visą tai. Čia nėra taip, kad aš pasidarysiu savo gynybą kokioje nors vietoje ir man visiškai vienodai kitos valstybės, ką jos darys kaiminystėje. Jie yra visada koordinuojami, bendri, vat kaip regioninius gynybos planus mes gaunam, vat pasitvirtinsim, derinsim su savo nacionaliniais ir tą kiekvieną valstybę darys. Okay. Robertas klausė, apie tai mes kalbėjom, bet Robertas įvedė du prerekvizitus į klausimą ir jo klausimas skamba taip, ar Šimonytė atsistatydinus ir partijai paprašius, sutiktumėt tapti ministrų pirmininku? Ai, čia visai kitas klausimas, aš galvoju, partijos pirmininku, čia ministrų pirmininku, tai šito net nekalbėjom, taip. Pirmiausia, niekas dar nėra atsistatydinęs. Aš manau, negudraunis, kai kuriuos jeigu, dalykus okay. reikia palikti ateičiai. Aš manau, kad šiuo atveju pirmiausia tai ne mano pasirinkimas. Mhm. Negrai. Domas, ar kada kalbėjote su partijos pirmininku Gabrieliumi dėl galimos jo vaikų tarnybos Lietuvos kariuomenėje? Neteko iš tikrųjų kalbėti. Gabrielių Landsbergį dažnas kritikuoja dėl to, kad jo vaikai netarnavo dar Lietuvos kariuomenėje, bet kita vertus, mes turime iki 26 metų, gal jie dar tarnaus? Na, žinot, šauktinio reformoje yra numatyta... išimčių studentams panaikinimas, tai yra tiems jaunuoliams bus siūlamos skirtingos galimybės. Ar tarnauti nelygų kokia jų specialybė tuos kelis mėnesius, ar tarnauti savanorių pajėgose, tai yra KASPE, ar pasirinkti kitą tarnybos būdą, pavyzdžiui, jaunesnių vadų kursus, kurie irgi išplečiami. Tai tos galimybės būtų pasiūlytos, bet tuos įstatymus mes žadėjom priminėti rudenį. Dabar, aišku, negalėčiau už tai atsakyti. Voverė, Nikas, kada išlipsim iš ubagiško mąstymo ir užsipirksim visko, ko reikia čia ir dabar? Nes galima ir pasiskolinti, kai labai reikia. Visi mato ir supranta, su kuo turim reikalų. Pavyzdžiui, Lenkai labai reikia tankų. Kuo anksčiau pradėsim, tuo greičiau pajėgumus išvystysim. Na, geras pasiūlymas, čia ir dabar, tačiau čia ir dabar nesigauna, nes kaip ir kiekvienoje kariuomenėje ir kiekvienas karys pasakytų, norint turėti pajėgumą, išvystytą, įtrauktą į pajėgas pilna
apimtim, reikia paruošti personalą, reikia paruošti infrastruktūrą, reikia daugelio dalykų, apie kuriuos mes nenorim kalbėti. Mums atrodo, tankas atvažiuoja, mes jį turim. Niekur mes jo neturim. Mes jo nežinom, kaip su juo elgtis, mes nežinom, kaip jį, kokią taktiką su juo turėtų būti ir taip toliau. Tai reikia daugelio dalykų išmokti, išmokus be abejo, tuos dalykus mes įsigijame ir įsigysime. Ir dabar, pavyzdžiui, Haimarsus įsigijom. Mhm. Okei, sutartis yra, bet mums dar ilgą kelią reikės nueiti, integruojant į savo pajėgumus, nes Haimarsas turi veikti su labai stipria žvalgyba, taikinių nustatymu. Ir vis, daugelį dalykų mums reikės išmokti, tuos žmonės išmokyti, ir tada mes turėsim tikrą pajėgumą. Ir čia su kiekvienu ginklu, kuris ateina į Lietuvą dabar, nes sutarčių sudarė jau už milijardus. Aš esu tikras, kad jūs tokiu būdu atsakėte ne vieną ir ne du ir ne 20 kartų, bet jūs suprantat, kad tai reikia atsakinėti ir atsakinėti ir atsakinėti ir toks yra darbas. Taip ir yra. Stasys, ar yra valstybinėms paslaptims senaties terminas ir ar galite atskleisti kokią pikantiškesnę pasenusią valstybinę paslaptį? Dėkui. Yra terminas, be bejonės. Bet dabar tai jau neatskleišiu jokios paslapties pikantiškesnės, nes užmirštu jas. Turi tokią savybę. Matom gudraujantį ministrą. Gerai, Dovydas klausia. Atvirai pasakysiu, pasakykite, kai vertinate paskutinius Gabrieliaus ir Ingridos pareiškimus kilusios po čekių skandalo. Ar nebuvo geriau atstatydinti tris ministrus ir tęsti darbus toliau? Ir PS, kai tikrai nesu TS LKD mylėtojas, bet net ir man aišku, jog tokios reakcijos tiesiog neadekvačios. Tam tikrą prasme, net pasilgstų Kubilius šipsinėlė. Na, aš jau nesileisiu į svarstymus, viešoje erdvėje buvo pakankamai daug pasakyta. Erijus, du klausimus. Pirmas, ar planuojama statyti karinį miestelį Utenoje? Daug pilio kryptimi, beveik nėra Lietuvos kariuomenės kovinių padalinių. Na, pirmiausia, nesutinku, kad nėra. O, o Panevėžys? Panevėžys, o Pabradė. Panevėžys, husarai Panevėžys. Taip, yra, ir čia yra ta kryptis, ir, ir pavyzdžiui, plėtra vyksta, ir, ir per kelis metus tikrai bus nu, labai stipriai pasistumėta pačioje Pabradėje. Mhm. Pabradėje tiesiog karinis miestelis atsiras, gana nemenkas, už NATO pinigus. Mhm. Panevėžys irgi keičiasi tas karinės miestelis, taip kad šitoje kryptyje yra, bet dėl Utenos tikrai nepasakysiu, ne kiekviename rajono centre iš tikrųjų kariniai daliniai šiuo metu yra. Gerai. Antras klausimas, krašto apsaugos savanorių pajėgos. Ar planuojama atkurti buvusias rinktinės Utenos, Tauragės ir taip toliau, nes dabar KASP rinktinių vadams tenka vadovauti 9-11 kuopų vadams, 9-11 kuopų vadams, kai vadybos teorija sako, kad efektyvų valdyti maks iki 7 tiesioginių pavaldinių. Aš susiprašau čia tiesiog netikslų perskaitimą. Na, matau, rašo specialistas. Akivaizdžiai. Aš tik tiek pasakysiu, kad mes vadovavomės vėlgi karinių patarimų. Jeigu kariuomenė pasakys, kad reikia, atkursim. Good. Audrius, kokios yra nacionalinio saugumo perspektyvos, kai mūsų švietimo situacija vis prastėja šalia tos temos, ar į LKA ateina pakankamai gabių ir motyvuotų jaunuolių? LKA čia Lietuvos karo akademija. Taip. Ateina ir tiesą sakant, nemenka dalis jau būna tie jaunuoliai, nu, vienas dalykas, tie, kurie ir patarnavę, ir iš šaulių, taip. Iš net ir tos mūsų kadetų plechavičiukų, Plechavičiaus mokyklos, taip kad ateina motyvuoti. Ir norėtume, kad ateitų daugiau, nežinokit, poreikis vis dėlto tų jaunųjų karininkų, matant, kaip keičiasi NATO, kokios dabar užduotis šalim bus išdalintos, patvirtinus planus, mes matom, koks poreikis karininkų tarptautiniuose štabuose ir visur iki tol reikia užugdyti kompetencijas tam tikras, tai yra poreikis didžiulis, perspektyvos irgi didelės, tarnybos nu, visose pasaulio kraštuose. Okay. Ir Audrius rašo, ačiū Jums, kad galiu ramiai mėgoti ir tai tikrai nėra sarkazmas. Arūnas, ar esate LD, turbūt, atsiprašau, ar esate TS, turbūt, LKD prezidiumo narys? Parašė, TD, Tevinės Sąjungos LKD prezidiumo narys. Jei taip pat dalyvavote, penktadienio svarstėme dėl Seimo iš ankstinių rinkimų. Dalyvavau, esu.
Okay. Audrius tas pats klausia, ar realu ir ar prasminga šaukiant jaunuolis juos profiliuoti? IT studentai, elektronikai, automechanikai, medikai, inžinieriai ir taip toliau. Taip sukuriant minkštesnę kabutėse tarnybą, po kurios jie netigautų naudingos profesinės patirties ir nesijaustų atsilikę nuo bendramžių. Tiesą sakant, ir pagal siūlomą šaukimo sistemą, to pokyčius tai ir numatoma daryti. Okidoki. Edvinas, ar siekiama, kad tarnyba kariuomenėje būtų prestižo reikalas? Politikų vaikų tarnyba? Siekiame. Ir tiesą sakant, per pasaruosius porą metų, juk ne šiaip savo sugalvojom staiga, padidinsim ten kariams, profesionalams atlyginimus ir panašiai. Na, norisi, kad kariai vis tiek turi šeimas, juos irgi ugdo, savo vaikus ugdo ir jie tikrai neturi vargti. Jie turi gauti adekvatų atlyginimą už savo tarnybą, kuri 7,24. Ir tą įrodė, kai buvo migrantų krizė ir mums reikėjo iki 1,5 tūkstančio karių siūsti, padėti pasieniui, valdyti tą situaciją. Ir prasisuko per visą šitą ratą pasienio apsaugos praktiškai, nu, didžioji dalis, žinokit, kariuomenės, vienai per kitaip. Šitai. Nu, prasisuko. Aha. Tiesiog reikėjo rotuoti visie. Negali būti visą laiką vienas. Tai šitoj vietoj matėsi, kad žmonės tikrai patiria na, ir įtampos papilo ne karas, bet vis dėlto tai yra irgi specifinė tarnyba reikalaujanti na, ir daug laiko, ir nuo šeimos atplėšti, ir panašiai, ir kariai turėjo gauti atlyginimą, bet jie nėra teisėsaugininkai, kurie gali pasididinti, pavyzdžiui, priedą paskirti ir panašiai. Karys pagal mūsų įstatymus kartą per metus gali gauti premiją už tarnybos rezultatus. Tai iš tikrųjų, man pačiam teko tada priimti sprendimą, kad tie kariai, kurie budėjo pasienyje, budėjo ten 10 ir ilgiau dienų, gautų tas premijas, nes kito būdo, netgi juos paskatinti už tą tarnybą tiesiog įrankio nebuvo, nes reikėtų pakeisti įstatymą. Paulius, kodėl Lietuvoje draudžiama gaminti A kategorijos ginklus? A kategorija, čia priminsim, nuo atominio brandolinio ginklo iki bet kokio automatiniam papliupom šaunančio, tai skamba kaip potencialas ekonominiai praradimai, savyginos potencialo praradimai, geopolitinio svorio praradimai. Nedraudžiama dabar jau. Ne. Bet aš tik noriu pasakyti, kad kaip tik šiandien teko pasirašyti 4 ministrai, užsienio reikalų, vidaus reikalų, aš ir ekonomikos inovacijų pasirašė gynybos pramonės vystymo gairės. Ir išties ten yra, aišku, lūkesčiai išsakyti, bet už lūkesčių visada stovi galimybės. Tai yra ir finansavimo, kofinansavimo. Tokie dalykai, numatant tam tikras sritis, ir tai tikrai ne tik lazeriai ir optika, tai ir dirbtinis intelektas, ir dronai, antidronai, ir taip toliau, taip toliau. Tai yra daugybė dalykų, kur turi ir turės, aš manau, perspektyvą Lietuvoje. Gerai. Adomas klausė. Arūnas apie tą patį jau buvo. Arūnai, sorry, praleisiu tavo klausimą, nes jau apie partinį dalykį jau kalbėta. Adomas, sveiki, kada stiprinsime karinės oro pajėgas. Ar įmanoma mums turėti savų naikintuvų? Kiek kartų gyvenime girdėjau šitą klausimą? 100 ar 100 tūkstančių? Žinokit, aš pats savo irgi kėliau klausimą ir gavau atsakymą 21-ais. Nu, prieš daugiau kaip 2 metus. Man irgi šiaip atėjusi ministerija kilo klausimas, tai kodėl? Ko reikia, kokie resursai. Na, man pasakė, kokie resursai. Supratau, kad galbūt, kai mūsų finansavimas sieks jau 3 milijardus, tada bus galima apie tai ne tik galvoti, bet ir praktiškai įgyvendinti. Tai yra milžiniškas resursas. Mažai kas įsivaizduoja, kiek kainuoja netgi elementari oro policijos misija. Šalis pačios apmoka beje savo lakūnų buvimą čia, mes tiesiog tam tikrus infrastruktūrinius bazinius dalykus kompensuojam. Bet tai yra brangios misijos. 10 milijonų eurų kainuoja. Vien tik buvimas, aš nekalbu apie techniką. Gerai, čia buvo patronų, patrono hebra ir dabar ir kontribų, mes neskriauskime, klausimai jų irgi yra pateikti pačiam.
Dolan klausė, hipotetiškai, Rusai išpuola Lietuvai full scale. Ką tokiu atveju daryti 18-35 metų vyrui, niekada netarnavusiam kariuomenėje, apart visų formalumų suslėptuvę maistrų ir taip toliau, kokiu būdu step by step būtų organizuojamas tokių piliečių pasipriešinimas? Na, turiu pasakyti, kad pirmiausia organizuojamas ne piliečių pasipriešinimas, o šalies gynyba. Tai yra mobilizuojami tie, kurie yra priklausantis aktyviajam rezervui, tai yra apmokyti. Ir dar paskui, lygiai taip pat paraleliai galbūt, mobilizuojamas ir parengtasis rezervas. Tai yra šalis turi turėti pakankamai parengtų žmonių, tai vyrai ir moteris, ir moterų yra tokių, kurios mobilizuojamos, nes praėjo parengimą. Tai turi turėti pakankamą skaičių jiems ir apginkluoti, aprūpinti viskuo ir panašiai atsargų. Ir pirmiausia remiasi kariuomenė jais. Kiti visi be bejonės, aš Ukrainos vėl pavyzdžiui pasinaudosiu, aš matau kaip savanoriai, kurie gal neapmokyti, gal negalėjo ar neturėjo galimybių tarnauti, kaip jie padeda kariuomeniai. Nuo informacinių technologijų, nuo informacinio karo dalykų. Tai yra daugybė savanoriškų iniciatyvų, kurios dabar pas juos yra, sakyčiau, net įėjusios labai giliai kariuomenės struktūros. Taip kad ir Lietuvoje tokios galimybės irgi yra. Jeigu bus karas, ir mes jį aišku laimėsim, aš norėčiau būti mobilizuotas į tuos dalinius, kurie valo teritoriją. Aš gaučiau tada šratinį šautuvą, daug valdžios ir valydamas teritoriją rašiau kur nors Rusijai protivniką išsigandus ir jas da jūs. Klausia Marius, sveiki, ar dar norėtumėte grįžti dėstyti į universitetą ir arba dirbti mokslinį darbą? Ką aš galiu pasakyti, mokslinis darbas man patiko ir dėstyt patiko. Taip jau atsitiko, kad prieš 15 metų tapau politiku. Ar mane priimtų universitetą, žinant mūsų įstatymus, kaip žinau, po 5 metų neturėsiu tokios galimybės, bet dar 5 metų rezervą turiu. Laurynas, sveiki, koks yra šiuo metu pagal NATO labiausiai tikėtinas scenarijus, kaip turėtų pasibaigti Ukrainos ir Rusijos karas? Aš manau, kad pasibaigs bet kokiu atveju Ukrainos pergalė. Ir, nu, tiesą sakant, neišvengiamai. Rusija turi resurso, sakyčiau, stovėti va kaip dabar. Tai yra šaldyti fronto liniją, tačiau laimėti jį negali. Ukraina turi potencialą laimėti. Laurynas, gal žinote, ar šiuo metu yra lietuviškų įmonių, kurios tiekia Ukrainai ginkluotę paremtą AI? Dirbtinių intelektų. Na, aš galiu pasakyti, kad keletas įmonių iš tikrųjų tiekia Ukrainai, pavyzdžiui, dronus žvalgybinius ir panašiai. Tai yra įmonių, kurios tiekia. Šiaip jau Lietuvoje karinės įrangos gamyba, visa tai, kas susiję su kariuomenė, užsiima apie 70 įmonių. Nėra tiek mažai, taip jos daugiausia smulkios vidu, nu, daugiausia smulkios be abejonės, bet dėl dirbtinio intelekto išties nepasakysiu, bet aš manau, kad perspektyvoje tikrai visko bus. Evgenijus rašo, va tokiu ilgiu klausimą, nors aš prašiau glaustai, ir Evgenijus, žiūrėkit, aš vis tiek jį perskaitysiu, bet tegul jūs užgrauš sąžinę dėl to, kad dėl jūsų klausimo nebus įgarsinti kitų kontribų klausimai, nes mes turim likę tik tai 3 minutės, turim tai vienį, kad žadėjom 20. Taigi, sveiki, panašu, kad viena iš Rusijos invazijos į Ukrainą pamokų svarbu ne tik gelbėti, mobilizuoti ir apginkluoti didelį kiekį rezervo karių, bet ir turėti labai gerai paruoštus puskarininkus ir jaunesnius karininkus, bataliono lygis ir žemiau. Pavyzdžiui, remiantis Čmut, Arestovič, Markus ir kitų viešai komentuojančių Ukrainos karinės srities ekspertų pareiškimais, nemaža dalis Ukrainos nesėkmių šiame kare buvo susijusios su neadekvačiai mobilizuotų puskarininkų ir jaunesniųjų karininkų gebėjimais. Todėl norėčiau paklausti, ar Lietuvoje mes susidurtume su tokia problema visuotinės mobilizacijos atveju, jeigu tokia problema egzistuoja, ar bandoma spręsti? Kita vertus, negalima buvo suformuluoti trumpiau tokio klausimo, ne? Taip, kad Evgenijo atsijimu savo žodžius. Bet kitą kartą tiek trumpiau. Taip. Aš galiu tik taip pasakyti, kad mūsų rengimo sistema yra ir buvo visai kitokia. Mes patys Ukrainoje mūsų mokymo misija rengė ukrainiečių puskarininkius, rodė, kokį vaidmenį jie gali atlikti, kad tai visai ne ta rusiška sistema, ne ta sovietinė sistema, kur viskas remiasi karininku, karininko nėra ir viskas pakrinka. Mes vis dėlto ukrainiečius orientavimo, kad puskarininkis yra ta atrama kariuomenės struktūroje.
Jo. Tai šitoj vietoj Lietuva yra labai toli pažengusi. Nu, aš pasiūnį klausimą, galime dar. Paulius, sveiki, ministrė. Kaip manote, ar užtenka SMS žinutės aktyvio rezervo kariams su priskirto dalinio pavadinimu? Ar neturėtų būti aktyvusis rezervas aktyviau ruošiamas atsitikus rusų invazijai į Lietuvą, vykdomas pratybos su stres testais ir būtų tiksliai žinoma kiekvienam kariui, ką jis turi daryti? Po skriptumu aš pats priklausau aktyviam rezervui. Na, žinot, technologijas naudojame informaciją ir čia nėra kažkoks blogas dalykas, jeigu informuoja. Žinote, kaip pasiekia, taip ir informuoja, bet iš ties mes trigubai padidinom pernai aktyviojo rezervo karių rengimą. Trigubai pakvietėm 2800, jei neklystų, karių. Tai yra didelis skaičius, tai yra ir krūvis kariuomeniai. Šiais metais negaliu pasakyti, kad tiek pakviesim, bet galiu pasakyti, kad jų vietas užima, nes reikia instruktorius naudoti, jų vietas užima ukrainiečiai, kurių apmokysim 2300. Mhm. Bet kokiu atveju aš sutinku, kad aktyvio rezervo karių mokymas, priskirimas daliniams įvyko, viskas įvyko. Dabartinė situacija, jeigu aš vertinčiau vat, kariuomenę, vat, kokia dabartinė situacija, ar pasikeitė per 2 metus, dar iki karo Ukrainai ir dabar per karą ir kas dabar? Ir aš galiu pasakyti, kad tai kariuomenė, kuri pagaliau turi, taip, aktyvusis rezervas priskirtas konkretiems daliniams. Kariuomenė, kuri turi atsargų. Ne tik amunicijos, bet ir visų kitų atsargų, kurios reikalingos. Šarvinės lėmenės, šalmai, apranga ir visa kita. Medicina, medicinės atsargos ir visa. Tai yra, koks didžiausias trūkumas buvo prieš 3-4 metus. Tai yra, kad mes daugelio šitų dalykų turėjom gerokai mažesnius kiekius. Negaliu įvardinti, dėja, tiesiog skirtumas šitoje vietoje yra didžiulis, nes tai yra svarbu. Ir Ukraina pati parodė, pačioje karo pradžioje, prisiminkim, kas buvo, visų prašė šarvinių lėmenių. Šalmų, vežkit. Ir pagaliau, kaip minėjau, mes turime visko ir ne tik veikiančiai kariuomenėje, bet ir rezervui taip pat. Ministre, istorikė, rašytojų ir jaunasis tėtė, labai ačiū, kad radot laiko išsukti pas mūsų į kanalą. Aš dėkingas visiems už klausimus, dėkingas visiems už rėmimą ir nepamirškit, kad tai yra kanalas, kuriame nieks nesako subscribe ir paspauskit like. Man to. Gerai, ačiū labai. Iki. Visa.